Ir kino žiūrėtojus pasiekia ir knyga, ir kinas to paties siužeto, to paties pavadinimo. Ir šios knygų mugės tema yra vaizdas kaip tekstas, tai mes va, turim labai gražų atvejį, kada ir vaizdas, ir tekstas, ir vaizdas, viskas vienu metu. Ir mano pirmas klausimas abiems autoriams. Tai kaip čia buvo? Mes turim auditorijai ir vaikų, ir tėvų. Ir gal galit papasakoti, kaip gimė mintis sukurti filmą, parašyti knygą, net nežinau, ką pirmiau sugalvojot padaryti. Kokia čia istorija slepiasi, ar ne, po šiuo lobiu? Istorija visiškai paprasta, sakyčiau, ir man kaip autoriai, nu, net nėra labai ką sakyti, nes nei čia kažkokio labai didelio įkvėpimo, nei ką. Nu, tai yra tiesiog pragmatiškas toks sumanymas. Buvo pagalvota, kad va, išeina filmas, tai labai gražu būtų dar ir knygą parašyti. Tai aš tiesiog... Bet filmas, Renata, tai reiškia, pirma atsiranda filmas, ar ne? Ir jūs esat jau dalyvaujantį kaip scenaristė nuo pat pradžių. Taip, taip, ir tas...